Dar iš tikrųjų nesuprantu, iš tikrųjų turėjom solidžiau sužaisti rungtynės. Niekada iš tikrųjų netikėjau tuo žodžiu, kai sakydavo, psichologiškai palūžę žaidėjai. Nes aš vis tiek galvoju, kad džiunglėse išlieka tik stipriausi. Tai aš manau, kad kiekvienas žaidėjas turi pasižiūrėti į save ir atsikelt ir nuo rytojus visai su kitom emocija ir su kitokia galva turi pradėti ruoštis kitom rungtynėm. O apie rungtynės, jeigu trumpai, tai taip ir trumpai. Kalbant apie tą pačią pabaigą rungtynių, taip aš irgi komentuojant kalbėjau apie tą tokį dežavų jausmą į tą mačą su Jonava, turbūt ir jums tie vaizdai prabėgo pro akis, kur čia ta didžiausia problema, kad pritrūksta to gal šaltesnio proto lemiamom minutėm. Mums labai trūksta mūsų lyderio Brandono, kuris pasimtų ant savęs ir solidžiai pabaigtume. Gaila, kad tuo lyderiu netapo Jordanas šią dieną ar Martynas Arlauskas. Tai ties tuo dirbsim ir lauksim sugrįžtant mūsų lyderį. Pirma pergalė Citadelė KMT turnyras, taip, nebe CFLKL, bet vis tiek pirma pergalė, kiek tai emociškai galvojat, gali duoti impulso komandai? Aš tikiuosi, kad jie tikrai atsikėlė ryte, tikrai pagalvos, nusiims tą naštą, arba šiandien va jau po dušo jau išėjo, jie supras, kad čia yra atskaitos taškas ir kad mes turime judėti tik pirmyn. Vėl taip žiūrint į minučių paskirstimą, labai mažai žaidėjai kylė nuo suolo, daug laiko pagrindiniam tiem krepšininkam, trūksta turbūt to dar vieno kito rotacijoje žmogaus. Taip, trūksta rotacijos, trūksta pagalbos nuo suolo, bet aš jau irgi esu minėjęs, kur praeitais metais tie žaidėjai, kurie sėdi pas mumi ant suolo, kurie žaidė. Jie nematė dar tokio lygio ir nebuvę šitoj atmosferai. Tai aš manau, šitas kiša koja, jie turi kažkaip apšiltas kojas, bet kaip rungtynės veja, rungtynės mes neturim kur aš jų išbandyti negalim. Į Simo Jarambausko statistinį eilutę dar taip norėtųsi atkreipti dėmesį. 11 taškų, bet 27 naudingumo balai. Kokį įspūdį paliko, atrodo, polime gal netoks aktyvus ant savęs, kad jums žaidimo, bet šiaip bendrai. Didžiausia pagarba Simui iš tikrųjų, nes jisai Klaipėdos rungtynėse buvo patyręs traumą ir ta trauma gan rimta, nes tai yra nugara. Tai ir didžiausia pagarba mūsų medicinos personalai, kurie pastatė jį ant kojų ir jisai su dviguba jėga šiandien įrodė, kad jisai vertas žaisti LKL. Mums reikia tobulėti visiems kaip komanda. Mes esam kartu kaip nauja komanda ir turim daug jaunų žaidėjus, kas nėra žaidusi LKL. Todėl tą laiką reikia, žaidimo laiką reikia keitaliuot, todėl, kad mes turim dar ketvirtadienį, šeštadienį rungtynės ir kol kas sunkiai eina tas tobulėjimas, ypač jauniems žaidėjams, bet mes kantrai lauksim ir auksim kaip komanda. Apie rungtynių pabaigą 2 minutės 20 kažkur buvo, turėjot dar minus 15, bet tokią gerą atkarpą sužaidėt, sumažinat deficitą, tuo turbūt esat patenkintas, to tokio kovingumu iki pat galo. Tikrai taip, esu patenkintas, kad kavojam ir čia ne pirmos rungtynės, kur mes kavojam iki galo ir taip ir norim žaist, kaip prieš tai sakiau, norim žaist ir laimėt, bet daug klaidų darom. Kol kas, šiandien 23, čia labai daug ir visi kiti dalykai, yra tokia, reikia disciplinas ir tą mes tobulėsim tame ir galvoju, bus gerai. Apie tą didelį klaidų skaičių užsiminėt, varžovai iš viso 16 kamuolių perėmė, daug tokių, atrodo, neatsargių su rizikingų perdavimų. Kiek galbūt čia yra tas momentas, kad nacionaliniai lygoje tie perdavimai praeina, o čia žaidžiant su kitų biškiai fiziškumu nepraeina tie tokie paprastesni pasai?
Nu, taip. Tas vienas yra, antras yra, kad ypač na, jauni žaidėjai yra tokį, kad jie pirmą kartą žaidžia su LKL komanda ir gal tas nerventumas yra ir todėl yra tas tokis klaidas, bet aišku ir patyrusi žaidėjai daro klaidas, bet čia daugiau iš noro negu kad taip. Pabaigis, gal antras jau rungtynės sužaidėt KMT turnyre šį sezoną, vienintelė esat nacionalinės lygos komanda, kažkokį jaučiat impulsą iš tos patirties jau dabar iš poros rungtynės? Tikrai taip, jaučiam, bet ir jaučiam laiko trūkumą, kad reikia mums treniruotis daugiau, bet išeina, kad mes turim pirmadienį vakare tokį rimtesnį treniruotę, ar po to jau reikia saugot energiją ir žaist su NKL. Aišku, ir NKL komanda žiūri, kad mes žaidžiam, ir žino, kad gali ir jėgų kažkur pritrūkt, todėl mums reikia tobulėt, ypač, lai nedarytų tiek daug klaidų ir truputį turėtų daugiau ramybės.